penktoje topo vietoje galingai Utenoje debiutavęs Vaidas Kariniauskas ir jo įspūdingas perdavimas nusisukus. Koks gražus perdavimas! Akys į dešinę, kamuolys į kairę, Kariniausko rezultatyvus perdavimas, Šulskio dvitaškis iš pakrepčio. Ketvirtoje vietoje Gyčio Masiulio tolimo bomba paskutinę antrojo kėlinio sekundę į Neptūno komandos krepšį. Neblogo ataka nuo lentos! Pusantros sekundės laiką į valias, atlik paskutinį metimą, puikiai atlikta ataka ir sėkmės faktorius. Trečioje vietoje baudos aikštelėje karaliaujantis Marekas Blaževičius ir galingas jo blokas Mindaugui Girdžiūnui. Čia Marekas Blaževičius perspėjo Mindaugą Girdžiūną, kad... Gal taip nedaryk? Jo, pernelyg žulų jau. Antroje vietoje dar vienas Mareko Blaževičiaus blokas, šį kartą juo apdovanotas Martynas Echodas. Dar vienas per Marekas Blaževičius. Dreba lankas, tačiau nuo... Gražiausią savaitės epizodą sukūrė Neptūno vidurio polėjas Benas Griciūnas ir jo galingas dėjimas į lietkabelio krepšį su varžovo pražanga. Puikiai! Su bonusu! Praktiškai suvalgė Benskų.